Pasirink automobilį su Autogidu. Taigi, sveiki gyvi dar kartelį ir pasirink automobilį su Autogidu rubrika, kuri iš ties man yra labai artima ir labai naudinga įvairiausiems mūsų klausytojams, kad ir ką veikėt ir tai pasigarsinkit, dėl to, kad čia labai įdomus klausimai, įdomesni atsakymai ir tuos atsakymus mums pateiks autopretenzija.lt įkūrėjas Ramūnas Mackevičius. Sveiki gyvi. Sveiki, pačios šauniausios radijos stoties klausytojai, pačios geriausios muzikos klausytojai. Ramūnai, esate mūsų radijos stoties kelyje gerbėjas? Tai spėkit iš 3 kartų, kokią muziką mano mašinoje groja. Labai malonu. Ramūnai, tai autopretenzija. Pirmas dalykas, paaiškinkit, kodėl esate įkūrėjas, iš kur kilo tokia idėja, šiaip labai įdomu, ta tokia priešistorė. Su daug pretenzijų susidūrėt savo gyvenime, ar kaip? Priešistorė tai labai paprasta. Kaimynas nusipirko savo žmonai automobilį. Mes žiūrėjom krepšinį, nesakysiu, kas su kuo lošia, kad nebūtų spekulacijų. Pasidžiaugė, sako, mašiną nupirkau, bet pradėjo bėdavotis, pasirodo pavarų dėžė pavargusi. Tiesiog neveikia, pasivažinėjęs kažkiek laiko, jinai nustojo veikti. O man tik prieš akis buvo praskridęs straipsnis, kad galima pareikšti pretenziją pardavėjai. Palauk. Kažkur, sakau, girdėjau, bet tai sako, čia advokatai visą kitą. Sakau, palauk, neskubėk. Prisėdau ramiai, pasižiūrėjau, pasirodo, iš tiesų galima. Pasidomėjau ten tais straipsniais visais. Aš ten, kaip dabar pamenu, ant vieno lapo surašiau aš jam tokį dokumentą, išsiuntė jisai dokumentą pardavėjas sako, klausyk, netrukdyk dirbti. Užsidegė sportinis interesas tada. Prisėdau, daugiau šiek tiek pasistudijavau, pasižiūrėjau, kad ir pasirodo ir teismų praktikos yra daug įdomios labai. Tada surašiau pretenzijų ant 4 ar ant 5 lapų. Išsiuntė kaimynas tą dokumentą pardavėjai. Pardavėjas paskambino, savo kiek pinigų nori. Susidėrėjo, išsiskirstė. Bet to viskas nepasibaigė. Kaimynas susipirko kitą mašiną. Tai long short story. Irgi pavyko išsispręsti, o paskui kažkaip vieni per kitus pažįstami per pažįstamus. Net nežinau, kaip tai mane visus rasdavau, vis vienam kitiem pagelbėdavau, kol vieną gražią dieną sakau, reikia gal pabandyti įmonėje įsisteigti. Ir taip gimė autopretenzija. Ir jau šių metų kovo 15 atšventėm 5 gimtadienį. Tai sveikinu, Ramūnai, šiaip įkvepianti istorija, arba kitaip tariant, jūs kovojat su neteisybė, ar ne? Tai ir padedat žmonėms, vienaip ar kitaip gauti prekę, už kurią buvo sumokėti pinigai be, žinot. Čia tas pats, kas nupirkus vištieną, randi kirmelių, o paskui nieks nenori tos vištienos nei priimti, nei pinigų grąžinti. Viskas, penktadienį nebekepsiu vištieną, ką jūs padarėt. Gerai, grįžtam prie automobilių, pamirškim tą vištieną. Kokias dažniausiai klaidas daro žmonės sudarydami sandorį, pirkdami automobilį? Ką reikėtų žinoti apie automobilio pirkimo saugumą apskritai? Nereikia skubėti. Skubėjimas yra pagrindinė klaida, kurią daro praktiškai 98% pirkėjų. Nes kai žmogui prireikia automobilio, nėra taip, kad jisai ten planuojasi prieš pusę metų ar prieš metus, po metų keisis. Dažniausiai nutinka taip, kad nuvažiuoja jisai į remonto dirbtuves pasitikrinti, dėl kažkokio ten bildesiuko. Meistrai tą automobilį apžiūri, sako, žinai, nepadės šitam jau sutvėrimui, arba pinigų kiekis, kurį reikės įkišti, to automobilis nevertas. Ir žmogus tada ką daryti? Taigi reikia į darbą važiuoti, vaikus į mokyklą, į darželį vežioti ir ieško automobilio. Ieškojimas tik ką atidarė internetą, perbėgo per visus 3 transporto priemonių prekybininkus, kurie skelbia skelbimus, išsirinko savo patinkančius 2, 3, 4, nuvažiavo pas juos, nuo ten jau prasideda pardavėjas saldžio balsiavimas ir saldžio žodžiavimas ir visokiausia, kaip sakoma, apšokinėjimai, kad ten, ta istorija, kad močiutė iš namų į bažnyčią, iš bažnyčios į namus arba kunigas, tai čia iš viso
gerai. Ir tą automobilį nusiperka. Ir tada nutinka taip, kad pasikeičia žmogus alyvą ir paaiškėja, kad automobilis perteklinai vartoja alyvą, nes prieš tai buvo supiltas daktarėlis. Arba, pavyzdžiui, nusiperka automobilį šiltuoju metu, pavyzdžiui, nuo pavasario iki rudens tame tarpe, o kai orai pasikeičia, automatinės pavarų dėžės sureaguoja operatyviai ir pradeda veikti blogai. Dar blogiau būna, kai automobilį nusiperka su sugadintomis arba suveikusiomis saugos sistemomis, arba patį automobilį sulipdytą iš kelių gabalų, kaip buvo viena iš pirmųjų mūsų klienčių, kuri 4 metus atvežiojo savo vaikus su automobiliu iš gabalų sulipdytu ir be saugos sistemų. Ir kai jinai jį pardavinėjo, atvažiavo jaunuoliai pasižiūrėti, sako, ponė, sako, jūsų automobilis be saugos sistemų praardė užuolaidėlės vairuotojo pusėje, ištraukė izoliaciją, tiesiog bukojo būdu suviniotas užuolaidas. Tai labai nemalonė situacija buvo, pardavėjas buvo taip pat labai nemaloniai nudžiugintas, teko susimokėti jam už viską. Taip. Šiaip liūdnos tokios istorijos, gaila, kad tokių dalykų, pasitaiko tų neteisingų. Kai kada būna ir žmonių, kurie net nežino, kad būtent su netvarkingomis transporto priemonėmis važinėja. O paskui, kai reikia parduoti, paskui patys daugiau sužino apie tas transporto priemonės, negu patys pravažinėja vis ten pusę gyvenimo su juo. Yra ir girdėtų ir man visokiausių istorijų, o aš manau, kad yra puikus metas dabar truputėlį paklausyti muzikos, daryti trumpą pertraukėlę tarp mūsų pokalbių, tam, kad ir mūsų klausytojai galėtų pasijungti į šią diskusiją. Taigi, jeigu turite klausimų Ramūnui Mackevičiui, autopretenzija.lt įkūrėjui, rašykite, su kokiom istorijom, su kokiais dalykais esate susidūrę, o mes mūsų pokalbį pratęsime už gerų 10-15 minučių. Tinka, Ramūnai? Puikiai, važiuojam toliau. Važiuojam toliau, gero kelio visiems, nepasiklyskit kelyje. Pasirink automobilį su Autogidu. Esu pasirinkęs ir savo gyvenimo projektą iš Autogido jau 9 metai, skaičiuoja tas projektas mano garaže, tai jeigu ieškote automobilio, tai paieškokite savam ir labai savitam portale autogidas.lt, o tuo tarpu mes kalbam kitą įdomią temą. Ramūnas Mackevičius iš autopretenzija.lt, beje, jis šios įmonės yra ir įkūrėjas ir tikrai daug ką žino. Sveikas, gyvas dar kartelį, Ramūnai. Dar kartelį. Taip. Anekdotų užbaigiam praeitą kartą, tai reikia visiems pasidalinti. Pasakykit, taip. Tai jeigu norit sužinoti apie automobilio būklę, įdėkite į skelbimą, perekupai atvažiuos, jums viską papasakos ir nemokamai. Kokie yra trūkumai visą automobilį? Taip, trūkumai, taip. Ir kokia yra reali rinkos kaina? Taip. Šitą tikrai pasakys. Gerai, šiaip gavom nemažai klausimų iš mūsų klausytojų, tai prie jų ir iš karto ir pereikime. Šiaip labai smagu, kad ir tie klausimai sutampa ir su mano klausimais. Tai kaip maksimaliai apsisaugoti perkant automobilį? Kokie būtų tokie kaip ir saugikliai? Pirmas dalykas, tai į Autogidą reikia kreiptis ir Autogidė ieškoti skelbimų, nes tai yra skaidriausias portalas, kuris teisingiausiai pateikia visą informaciją. Toliau, išsirinkus automobilį reikia apžiūrėkit nuotraukas. Ir jeigu manote, kad jums trūksta kompetencijos, vertėtų apie tai pagalvoti, yra juk internete galima rasti įmonių, kurios padeda įsigyti automobilius, bet vėlgi reikėtų pasižiūrėti atsiliepimus apie juos. Toliau, prieš automobilio apžiūrą pasiskambinkit pardavėjui, paklauskit vieno klausimo, ar visą pinigų sumą įsiplanuoja deklaruoti ar ne visą. Jeigu kitaip atsakymas negu visą, tai dėkit ragelį ir ieškokit kito skelbimo, nes vėliau kils papildomų rūpesčių, jeigu išlys kažkokie trūkumai. Į automobilio apžiūrą būtų gerai važiuoti dienos metu, saulė, kuomet dienos šviesa apšviečia, ir atvažiuokit kokį pusvalandį prieš automobilio apžiūrą prie automobilio, kad matytumėt, kad jisai būtų šaltas kūriamas. Nes jeigu atvažiuosit automobilio variklis bus prašildytas, tai maža tikimybė, kad kažką pastebėsite, kažkokių bėdų. Ir geriausia automobilį nuvežti į remonto dirbtuves, todėl automobilio apžiūrą derinkite darbo metu, kuomet dirba
remonto dirbtuvės, kur galėtumėt nuvežti automobilį į patikrą. Ir vežkite į tą servizą, kurio jūs pasitikite, arba, tikrai nerekomenduojam vežti į tą, kurį siūlo pardavėjas. Tai čia tokie trumpus. Labai geri iš esmės pastebėjimai, tokią praktiką ir pats esu taikęs. Beje, kalbant apie tą pašildytą variklį, tai, žinoma, pardavėjas sakys, kad, čia pas mane buvo daug žmonių, tai ką jau čia vis tiek. Eilės stovi. Taip. Pritrypta pievelė. Taip, tai tiesiog netgi ir telefonu pabrėžkite, kad privalomai variklis turi būti šaltas, jeigu bus šiltas, aš tiesiog juo nesidomėsiu, neapžiūrėsiu ir visą kitą. Nelabai turime apie ką kalbėti. Taip, tai čia tiesiog labai šitą pabrėžkite, esant poreikiui įrašykite ir pokalbį. Taigi yra programėlė, kurios nemokamai gali įrašinėti pokalbius. Taip, šiaip tas dalykas labai svarbu, aš esu netgi tokią praktiką girdėjęs iš kai kurių savo pažįstamų, kad pavyzdžiui, ką kalba telefonu ir paskui ką kalba žmogus gyvai. Ir netgi tam pačiam pardavėjui duoda pasiklausyti skirtingų jo atsakymo versijų. Tai, čia gerulis. Taip, tai čia toks irgi tokie paprasti klausimai ir paskui tai faktas, kad nors ir automobilis galbūt jums ir patinka, atrodo galbūt ir viskas su juo gerai, tačiau kartais labiau reikėtų bijoti ne pačio automobilio, o jo pardavėjo. Tai ne kartais, nuolat. Taip. Sutarties pildymas. Kokie punktai yra patys svarbiausi? Į ką reikėtų atkreipti dėmesį? Iki sutarties reikėtų spausdinti skelbimą ir duoti pasirašyti pardavėjui, kad jisai patvirtintų, jog skelbime informacija yra teisinga. O pirkimo pardavimo sutartyje tiesiog pardavėjas turi nurodyti visus trūkumus, kurie yra šitam automobiliui. Jeigu jisai trūkumų jokių nenurodo, tai mes preziumuojam, kad automobilis yra tvarkingas ir juo galima naudoti. Šiaip geras punktas, aš nesu girdėjęs apie tai, kad atsispausdinti skelbimą ir kad pasirašytų, kad ten informacija teisinga, ar ne? Tai taip, tai yra viešoji oferta, tai yra viešai pateikiama informacija, kurią pardavėjas teigia, sakydamas, parduodamas savo automobilį. Tai jeigu jisai sako, kad viskas ok su juo, tai dėk parašą, kad čia tavo yra parašyta informacija. Tai tiek. Geras. Atsiskaitimas. Vieni pardavėjai automobilio reikalauja atsiskaityti grynais. Ką jūs į tai galėtumėt pakomentuoti? Koks tikslas? Jisai mokesčius slepia. Nes pirkėjas turi turėti minty, kad važiuodamas pirkti automobilio, jisai jau turi žinoti, kad pardavėjas yra įsivertinęs mokesčius, jeigu pirkėjas jį prispaus mokesčius, to susimokės. Tai nėra taip, kad ten tikrai mažesnę kainą padarys. Ne. Mokėkit viską pavedimai. Taigi yra labai paprasta. Dabar pavedimas nukeliauja per kelias sekundės iš vieno banko į kitą banką. Ir tada jūs būsite tikras, kad žinos pardavėjas, kad pinigus gavo ir pardavėja, ir ta prasme, viskas bus oficialiai. Bus paprasčiau daug įrodinėti. Jeigu, pavyzdžiui, ten deklaruoja vieną pinigų sumą, o sumoka kitą pinigų sumą, taip, mes turime ir teismų praktikos, turime ir atidirbę sistemas, kuomet vis dėlto patvirtiname, kiek buvo faktiškai sumokėta pinigų. Taip, tai trunka ilgiau, tai kainuoja daugiau pinigų, kainuoja daugiau laiko. Paprasčiau yra daryti viską teisingai. Mokėkim mokesčius visi ir tada visi gyvensime geriau. O jeigu kiekvienas lieps mokesčius, tai mano galva tai nėra pats geriausias variantas. Taip, ir paskui važiuosim duobėtais keliais, nes viskas. Taip. Čia viskas paskui ilgalaikė perspektyva sueina. Ratu viskas sukas. Taip. Ką daryti, jeigu jau nusipirkome automobilį su defektais? Ir pavyzdžiui, koks yra laikotarpis, per kurį reikėtų jau kreiptis, tarkim, ar jūsų įmonę, ar ieškoti kažkokiu tai atsakymu? Kokia yra laiko ta tokia žyma? Ar gali būti praėję metai, pusę metų? Kada tie defektai išlenda? Kaip čia tas dalykas fiksuojamas yra? Matot, yra keli niuansai. Bendra tvarka, tai yra per 2 metus įsigijęs netinkamas kokybės daiktas, žmogus turi teisę pareikšti pretenziją pardavėjui. Tačiau yra dar papildomų niuansų, pagal kuriuos šitas terminas gali būti pratęstas arba kaip tik sutrumpintas. Tai tam, kad nesiplėsti per daug, nes čia, kaip sakoma, diskusija neužteks kelių valandų. Kiek atvejų, tiek sprendimų, ar ne? Taip. Per 2 metus. Bendra tvarka yra per 2 metus žmogus turi teisę pareikšti pretenziją pardavėjui. Pirmas žingsnis nutikus tokiam dalykui,
Žmogus vis tiek tai dažniausiai sužino nuvažiavęs į remonto dirbtuves. Į remonto dirbtuves pasikviesti pardavėją. Išsiunčiant pranešimą. Pranešimas labai paprastas. Labadiena, aš toks ir toks įsigijau iš jūsų automobilį tokį ir tokį. Pastebėjau trūkumus, automobilis tada ir tada bus pristatytas į tokį servizą, esat pakviestas atvykti automobilio apžiūrą. Viskas. Ir išsiųsti SMS žinutę Viberio Messengeriu visais jūsų turimais kanalais pardavėjai, toliau daryti automobilio patikrą, nepaisant to, ar pasirodys pardavėjas ar ne, nes iš mūsų praktikos turime jau virš 1000 klientų ir atvykę tik 8 pardavėjai į apžiūrą. Okay. Jiems nemalonu, jiems nemalonu. Kam bus malonu raudonuoti kaip per pamoką, kaip sakoma, nepasiruošęs pamokų. Tai va. Ir viskas. Servizė kompetitingai nustatys trūkumus, paaiškins pirkėjui, kas nutiko, įkainos juos ir turint šitą informaciją pirkėjas pats gali ruošti pretenzijų, pasidės internete, kokias, sakykime, ten keletą dienų pasidės, jis tikrai visą informaciją susiras, bent jau pagrindinę, gali kreiptis į bet kurį advokatą, kurių yra Lietuvoje, berods apie 15-16 tūkstančių, gali pas mus grįžti, čia jau kaip kam patogiau. Žinokit, man atrodo, praplėtė tą akiratį gerokai ne tik man, bet ir mūsų klausytojams. Aš labai tikiuosi, kad pirkimo, pardavimo procesai bus gerokai sklandesni, tvarkingesni ir be abejo nesusidursime su atvejais, kada, įvykus galbūt kažkokiai nelaimai, supranti, kad pas tave nei diržai normaliai veikia, nei oro pagalvės, nors technikinė praeita automobilio. Čia dar viena tema pokalbį. Taip, tai aš net nebijoju, kad mes dar kalbėsime ir ateityje. Ačiū už naudingus patarimus ir be abejo už gerą nuotaiką eteryje. Autopretenzija.lt įkūrėjas Ramūnas Mackevičius papasako apie sklandesnį pirkimo pardavimo procesą. Ir ypatingai manau, kad apšvietė tuos pirkėjus, kurie kartais pasimauna ant perpardavėjų kabliuko. Dėkoju Ramūnai, iki sekančio karto. Iki kitų greitų. Iki. Ačiū Jums labai. Radio stotis Studija.